Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itaka pasaulis gražus. Sveiki, čia laida Švarūs miestai, Švari Lietuva ir aš jos vedėja Justė Zinkevičiūtė. Šiandien mes toliau keliaujame po Vilnių ir papasakosime jums apie sostinės Antakalnio rajone įsikūrusią miesto laboratoriją, kuri tapo erdve bendruomenės žmonių iniciatyvomis. Čia vietiniai gyventojai ne tik savo rankomis sukūrė šią erdvę, bet iki šios dienos kartu kuria jos turinį. Čia tvarumo idėjas tiesiog sklando ore ir būtinai su jomis supažindinsime. Sostinės Sapiegų parko teritorijoje įsikūrusi miesto laboratorija – tai tvarus edukacinis bendruomenės centras. Pradėjęs savo veiklą prieš 6 metus, dabar jis išaugo į kavinę atvirą renginių erdvę. Čia įsikūręs edukacinis sodas, galerija ir pasidaryk pats lauko žaidimo aikštelė vaikams. Kaip jūs tai pasakoja viena iš centro įkūrėjų Agnė Gaistrė, vystant miesto laboratoriją laikomasi 2 principų. Pirma, kad centro veikla burtų bendruomenę. Antra, kad tai būtų žalias centras, įkvėpimo šaltinis. Sau ir kitiems, kaip galima tvariau gyventi mieste. Kai mes pradėjom kurti šitą pastatą, mes žinojom, kad norim kuo įmanoma daugiau surinkti daiktų antriniam panaudojimui, juos kažkaip tai pakeisti jų paskirtį ir naudoti toliau. Tai visas mūsų interjeras yra sukurtas iš atneštų daiktų, kurių bendruomenės nariai turėjo labai daug. Mūsų visi podeliai yra skirtingi ir sunešti iš namų. Įrankiai, stiklinės, kėdės, žodžiu, kas tik įmanoma, kas čia yra, yra viskas iš antrų rankų sudovanota. Ir netgi mūsų stalai yra iš senų Sapiegų pastatų parko durų. Kai išmetinėjo tas duris, mes jas atsinešėm iš konteinerų, pagaminom kojas ir pasidarėm stalus. Ir visada sakom, kad mes turim tiek prikaupę namuose daiktų, kad galėtumėm dar ir 5 viešbučius tikriausiai į Vilniui rengti, nenupirkę nei vieno daikto. Taip pat ir tada po truputį jau nuo to interjero prasidėjo ir toliau visas lipinimas. Ką mes čia dar galim padaryti, kad būtumėm toks labiau savai išlaikantis tvaresnis centras, tai mes turim saulės kolektorius ant stogo, mums šildo vandenį, nes nėra karšto vandens šitam pastate. Mes įsigijom kompostinę, kuri kompostuoja mūsų organinės virtuvės atliekas. Tada mes tualete įrengiam pilko vandens panaudojimą, tai reiškia, kad vienas nusiplovė rankas, tas vanduo nutekėjo į bakelį, kitas atėjo, nuleido vandenį, panaudojo tą vandenį. Tai va, tai kiekvieną kartą staupom po 1 litrą vandens. Ir tokių va, mažų kažkokių tai žingsnelių norim parodyti, pavyzdžiui, užrašym ant servetėlių tos dėžutės, kad užtenka vienos servetėlės 2 rankom nusivalyti, nebūtina imti ten 2 arba 3, ar ne? Va, tokie maži žingsneliai, mes patys visi rušiuojam, mūsų visas personalas rušiuoja. Mes mūsų vienkartinė pakuotė, tai nėra vienkartinė. Mes turim plastikinės dėžutės, bet jos yra užstatinės. Tai reiškia, kad klientas nori išsinešti, ką nors blynus namo, prašau, susimoki užstatą, kitą kartą atnešime tą užstatą gražinam. Lankantis centro viduje, išsyk atkreipi dėmesį į visur esančius žalumynus. Kai kurios čia esančios gėlės irgi yra išgelbėtos, nes buvo išmestos žmonių ir vėl prikeltos gyvenimui. Tačiau bene labiausiai akį traukia čia visus metus veikiantis hidroponinis daržas, kuriame atliekami inovatyvios daržininkystės eksperimentai. Tai turbūt vienintelė vieta Lietuvoje, kur kiekvienas norintis gali laisvai ateiti ir apžiūrėti tokio daržininkavimo sistemą. Tai, kaip matot, mes turim kelias sistemas. Viena yra dėžių sistema, viena yra kibirų ir viena yra vamžių sistema. Tai esmė yra, kad visos šaknys, kaip matot, yra vandenyje, ne žemėje. Ir vamždžiais atiteka iš pagrindinės talpos vanduo, tada jisai čia kažkiek pastovi, šaknis pasiema to vandens. Ir jisai vėl išteka, žodžiu, prisisotina deguonimi ir vėl grįžta atgal. Ir taip cirkuliuoja ta sistema.
Lempos dega 12 valandų, nuo 9 ryto iki 9 vakaro, nes augalai irgi turi miegojimo ciklą. Ir lempų yra įvairių, yra ledinės, yra specialios auginimos, yra va čia paprastos dienos lempos. Jos yra skirtingo spektro, tai aišku priklauso nuo to, kokius augalus augini, ten žydėjimo metu reikia vienokio spektro, kai vaisius ten augina kitokio spektro. Aišku, naudingiausias toks tai yra žolelių auginimas. Naudingiausias ta prasme, kad jų vegetacinis periodas yra trumpiausias. Tai reiškia, nuo pasėjimo iki tol, kol tu jį gali valgyti, nes, na, tarkim, pomidorus, vat mes irgi turim pomidorus, tai jų, nu, jų ilgai reikia laukti, vis tiek jų yra derlius mažesnis, čia nupjoju, pasodinai naują ir taip ir keičiasi tas visas derlius. Na ir aišku, neauginam šakniavaisių, nors auginam ridikėlius, nu, bet galite įsivaizduoti, tokiam vienam, išaugai vienas ridikėlis. Nu, tai čia gali tik tais edukaciniais kažkokiais tikslais parodyti, kad galima auginti ir ridikėlius. Tai vat, o šiaip, aišku, geriausia auginti įvairias žolelės. Ir vat, turim ir braškių šiais metais užsiauginę, tai jau ir ragavom. Ir tikrai labai kvapnios, neplastikinės, klausia, ar ne tokios kaip plastikinės iš parduotuvės žiemą, tai tikrai ne, jos tikrai labai kvapnios ir spalva jų labai tokia gera. Ir šiemet netgi rožės auginom. Auginom rožės ir žydėjo rožės puikiausiais dideliausiais žiedais. Tai va, tai kažkaip visko šiemet turim ir pomidorų, ir rožių, ir... Nes toks jausmas, kad braškės taip nekvėpia, kaip čia kvėpia, iš tikrųjų, nes taip, mes... Taip, ir tie žiedai, va, tokie jų gražus, jau aš buvau pasilgus tokių vasarinių žiedų tų braškė. Hidroponinis augalų auginimo būdas laikomas vienu perspektyviausiu daržininkystės metodų, nes taupo vietą, vandenį ir šviesą. Šis būdas itin paplitęs didžiausiose pasaulio didmiščiuose, kur itin trūksta vietos ar dėl užterštumo negalima auginti daržovių tiesiog lauke. Pavyzdžiui, Londone hidroponiniai daržai įrengiami nebenaudojamuose metro tuneliuose, Honkonge ant dangoraižių stogų ir panašiai. Skaičiuojama, kad hidroponinėme darže sutaupoma beveik 40% vandens, lyginant su tradicinė žemdirbyste. Pavyzdžiui, pomidorai, nu, jau labai seniai, jie tikriausiai nuo praeitos vasaros yra pasėti, gal kokį birželio mėnesį arba dar anksčiau, bet kadangi jiems nėra žiemos, tai jie nuolatos ir žydi, krauna žiedus, vaisius ir vėl jisai krauna žiedus, ir vėl jisai turi žalių pomidorų, raudonus nuskinsim, tada tie žali prinoks, tada jau štie, kur krauna žiedus, nu, žodžiu, toksai ilgas vegetacinis periodas iš tiesų pomidorų. Tik tais mes vasarą atrodo, kad jie yra tokie vienmečiai visiškai. Taip. Nu, nes atėjo rūkas, jie ten nujodavo, mes jūs išrovėm, atėjo žiema viso gero. Tai va, tai aišku, vasarą čia mes auginti, na, kaip ir gal neverta, bet čia vis tiek toks yra labiau parodomasis daržas. Ne, kai sako, tai ar jums čia apsimoka, ar jums čia užtenka tų žalėsių, tai aišku, ne. Nes mes vat, turim kavinę tą bendruomenės, kuri išlaiko mūsų visą bendruomenės centrą. Tai žinoma, mes čia labiau toks, na, dekoracijai, kai būna ten kažkokių tai ar ne, ten čiobrelių ar dar kažko tai baziliko, bet taip, kad mums užtektų visą laiką, ką mes užsiauginam, tai žinoma, ne. Bet aš tikiu, jeigu čia būtų šeima, tai būtų per akis. Šiame centre pritaikytų ekologiškų sprendimų sunku ir suskaičiuoti. Saulės moduliai, rūšiavimo sistema, antrinis daiktų panaudojimas, vandens taupimas ir daugybė kitų. Mes buvom pirmieji tikriausiai mieste prieš 5 metus, kai atsidarėm, sakėm, kad mes niekada neturėsim plastikinių šiaudelių. Ir tada dar atrodė, kokia nesąmonė, tai kaip vaikai gers gėrimus, ar ne? Nu ir nieko, nusipirkom ten gal 20 ar 10 metalinių šiaudelių, tada atsirado ruginiai šiaudeliai lietuviško rūgio užauginto Lietuvoj. Nu ir puikiai, mes per vaikų gimtadienius niekada neleidom balionų atsinešti. Ir irgi sakė, tai kaip galima švęsti vaiko gimtadienį be balionų? Nu tai galima. O kaip patys vaikai reaguoja, kad į gimtadienis negalima atsinešti balionų? Man kartais atrodo, kad čia labiau tėvų užgaida, kad būtinai balionai turi būti gimtadienyje. Nežinau, pas mano vaiką nėra balionų ir kažkaip neverkia. Yra kas, kad dar taip atneša tą balioną, taip džiaugiasi, bet lygiai taip pat džiaugiasi ir bet kuo kitu. Nu, ta prasme, čia ne balionė juk džiaugsmas, ar ne? Galima paišyti su kreidelėmis laukai ir bus toks pat džiaugsmas kaip ir su balionu. Jūs skiriate iš tikrųjų ypatingą dėmesį vaikam, ar ne? Nes esate sukūrę ir žaidimą edukacinį. Tai mes organizuojam ir ekskursijas pas mus klasėm, vat rodom viską, ką mes turim, ką mes darom, ką galima daryti.
ar ne? Ir šiais metais sukūrėm tokį žaidimą Zero Hero, jis yra toks kortų žaidimas. Ir jame yra aptariamos kelios tematikos, tai antrinio dizaino, komposto, augalų, atsinaujinančio energetikos šaltinių ir kaiminystės. Ir čia yra įvairiausių puikių iliustracijų, kur vaikai patys gali priskirti kokiai nori temai. Ir tikslas to žaidimo, kad kai išdalina kortas, kad išsimesti kuo daugiau kortelių, kad tau liktų nulis, kad tu būtum tas herojus nulis. Pavyzdžiui, sliekai, nu ką sliekai, kur dėtumėt sliekus? Tai galima dėti ir prie augalų, ar ne, bet ne, prie augalų, čia reikia mąstyti. Nu, dabar kaip vaikai sakysiu, nu... Nu, ai, nu tai prie komposto, taip. Čia tikrai vaikams sukurtas dažai. Taip. Tai va, tai toksai irgi labai smagus žaidimas, kuris gali būti ir šeimoje žaidžiamas su vaikais, ir klasėje, ir draugų kompanijoje, ir gimtadienyje. Tai nes kažkaip tikrai norėjosi tuos vaikus... Na, paprastai per žaidimą, nes jeigu jiems vis laiką būbeni reikia rušiuoti, nes reikia išsaugoti planetą, tai neveikia. O dar juo labiau, jeigu jis grįžta namo, pas jį stovi viena šiukšliadėžė, kur nieko nevyksta. Tai va, tai mes norim dar, kad ir iš mūsų atėjo, matydami mūsų visuose kampuose rušiavimo apie šiukšliadėžės, kad ir namuose, kaip mes sakom, paspaustų tėvus, kad reikėtų tai daryti. Mes nuo pat pradžių norėjom, kad miesto laboratorija taptų tokia erdvė, kur žmonės galėtų gyvendinti savo idėjas. Ir vat mes dabar stovim prie tokios vienos iniciatyvos su Bernardu Burba, Antakalnyje gyvenančių jaunų grafikų, kuris sukūrė mum tris piešinius. Tai miesto laboratorija, tai yra mūsų pastatas. Tai žodžiu, čia viskas, ir varnos, ir dviračiai, ir vaikai, kas tik tais nori, ir bažnyčia, ir mūsų didysis medis prie įėjimo. Jisai labai norėjo kažkaip, kad tiks labai atsispindėtų toks draugiška ta mūsų tikrai atmosfera. Dar jisai sukūrė Antakalnio mamutą. Visi sako, kas nežino, tai kodėl mamutas, bet kiekvienas tūlas antakalnietis tai žino, kad Antakalnio mamutas yra dėl to, kad Smėlio gatvėje, kaiminystėje, čia nais yra rasti seniausi ir didžiausiai, geriausiai išsilaikiusio mamuto kaulai rytų Europoje. Ir trečią piešinį jisai mums sukūrė Antakalnio. Taip, tai čia tokia Antakalnio panorama, jis sako, čia sėdi Žirmūnuose ir va taip matai Antakalnį. Čia su visom bažnyčiam, daugiaukščiais, čia toks labai smulkus piešinys, bet jisai sakė, čia toks, kur reikia sėdėti ir tyrinėti. Tai va, net lėktuvas yra. Žodžiu, viskas kaip priklauso Antakalnį. O varnos jos turi kažkokią simboliką, ar jų tiesiog labai daug čia yra? Taip, taip, jų tiesiog parke yra labai daug šiandien baliau suolus, tai nupakotis. Miesto laboratorija dažnai tampa ir renginių parodų erdve, menininkų dirbinių ekspozicija ar net dirbtuvėmis. Dabar pavasarį, aišku, visi norim tos žalumos, žalumos aplinkui, tai mes jau irgi gal penktus metus organizuojam daržo balkonę mokymus. Tai skatinam balkonuose auginti ne tik gėles, bet ir įvairių žalėsius, kuriuos galima naudoti savo salotum, pusirčiam arbatės virti ar dar kažką. Tai iš tiesų labai populiarūs mokymai. Aš negalvojau, kad jie gali būti tokie populiarūs, nes atrodo, nu, tai visi moka sodinti, kasgi nemoka sodinti. Bet tada supranti, kad vis tiek yra jauna žmonių karta, kuri išaugo jau neturėdami jokių kolektyvinių sodų, neturi ten senelių kaime. Ir jiems reikia mokyti juos, jiems reikia paaiškinti nuo to, kaip sėklai dėti į žemę, kad jie reikia užpilti žemę, ten laistyti ir laukti ir persodinti. Žodžiu, nieko naujo, lyg ir atrodo nepasakai, bet tiesiog žmonės gauna labai vienoje vietoje esančią informaciją ir labai patinka tie mokymai žmonėm. Na, dabar trumpa reklaminė pertraukėlė, po kurios vyksime į vaisvandenius gaminančią įmonę, kuri gali didžiuotis daug gardesniais gėrimais nei kiti gamintojai. Tad likite kartu su Lietuvos ryto televizija. Sveiki sugrįžę po reklamos.
Čia laida Švarūs miestai, Švari Lietuva ir netrukus aplankysime ateities pakuotės klubo narę, gaiviųjų gėrimų gamintoją Nartida ir Ko. Šį įmonę gali didžiuotis turinti nuosavą 83 metrų gylio mineralinio vandens gręžinį. Bendrovė Nartida ir Ko, į kurią dabar atvykome, gamina gazuotus gaiviuosius gėrimus. Jie dar 2008 metais buvo pripažinti kaip geriausia Vilniaus rajono mažoji įmonė. Bendrovė taip pat, kaip jūs tai jau minėjo, turi ir nuosavą gręžinį Rytas, iš kurio gaunamas vanduo yra pripažintas natūraliu mineraliniu vandeniu. Tad plačiau apie viską dabar jūs tai ir pasikalbės su įmonės vadove Naira Gužauskene. Tai jūsų įmonė turi nuosavo mineralinio vandens gręžinį. Tai papasakokite plačiau apie patį vandenį, kaip jį tyriate ir kaip jis atkeliauja iki jūsų. Tai iš pradžių tiesiog gręžinys buvo reikalingas kaip po darbui, nes reikėjo tiesiog tam, kad gaminti limonadą, reikalingas buvo vanduo. Tai vat buvo įrengtas gręžinys. Ir paskui mes pradėjom gaminti per susivienimą vat, libelos limonadus. Ir buvo pastebėta, kad gėrimai su mūsų vandeniu, jie turėjo geresnį skonį. Ir mūsų vanduo net pradėjo, kaip čia paėmė, už etaloną. Ir tada mes ištyrėm detaliau ir jau po metų mes supratom, kad mūsų vanduo atitinka statusui mineraliniam vandeniui. Natūralus mineralinis vanduo yra labai vertingas produktas. Jis nuo paprasto geriamojo vandens skiriasi natūraliu švarumu ir originalia cheminė sudėtimi, kurią nulemia ištirpusios mineralinės medžiagos, mikroelementai ir kitos sudėtinės dalys, lemiančios vandens teigiamą poveikį žmogaus organizmo fiziologinėms funkcijoms. O kaip jūs tą savo vandenį tyriat? Tam, kad turėti nuolat statusą mineralinio vandens, tai reikia nuolat atlikti monitoringą. Mes pasirašom sutartį su Vilniaus hidrologija, kuri mums nuolat daro tyrimus, paruošia programą 5 metams ir pagal tos 5 metus mes kasmet jie mums daro ataskaitas, jie stebi viską, stebi vandens pakeitimus, vandens išnaudojimą, vandens kokybės darom tyrimus, laboratorijai nuolat vežam į laboratoriją, 2 kartus į metus mažiausiai vežam tyriam, kad vanduo turi atitikti tam tikrų, neturi būti jokių mikrobų, jokių užterštumų ir visada gaunam vat tokį išvadą, kad kadangi vanduo yra mažai mineralizuotas, jisai tinka sumažinto natrio kiekio dietai žmonėms, vat kurie, nes yra mažai druskos, nes daug gėrimų gerti su daug druska negalima, o šitas vanduo tinka sumažinto natrio kiekio dietai žmonėms, kuriems negalima daug druskos vartoti. Pakuočių atliekų tvarkymo organizacijos Gamtos ateitis sukurta iniciatyva Ateities pakuotės klubas skatina Lietuvos gamintojus ir importuotojus naudoti ekologiškesnes pakuotes, dalytis gerosiomis praktikomis šioje srityje ir stiprinti ekologinių iniciatyvų sklaidą. Šiam klubui priklauso tie gamintojai, kuriems rūpi ne tik jų paties produkto kokybė, bet ir į kokią pakuotę tas produktas yra supakuotas. Tokių tvarumo principų laikosi ir gaiviųjų gėrimų gamintojai Nartida ir Ko. Jūsų įmonė yra Ateities pakuotės klubo narė. Tai papasakokite, kaip prisidedate prie tvarumo. Mūsų įmonė visada stengiasi neteršti aplinką. Visų pirma, panaudoti tai, kas galima panaudoti. Žinoma, panaudoti protingai, ne taip, kad kenčiat kokybę ar dar kažkam. Tiesiog darom, pavyzdžiui, kas įmanoma antrą kartą panaudoti, pavyzdžiui, gaunam kamštelius sufasuotus į kartoninės dėžės, tai tos dėžės mes išlankstom, pritaikom pagal savo parametrus ir kuo puikiausiai naudojam perdingimui, paletės formavimui, tiesiog transportavimui, produktas stabiliau laikosi ir to panaudojam antrą kartą, va tą kartoną, kurį neišmetam niekur. Taip pat labai daug atkeliauja pas mus tų pačių kamštelių, kitokių gal būna, jie būna dažnai sufasuoti polietileniniuose maišuose. Prekės taip pat būna pristatomi pas mus su stretch plėvelė, kurią mes irgi viską renkame, rušiojame, presuojame ir paskui pridodame atliekų tvarkytojams. Tai atliekos mūsų irgi laikoma švariai, tvarkingai. Kažkur tai padaromi tokie pokai po 16 kg, visada nusiunčiu nuotrauką, kaip atrodo mūsų atliekos, tai jau kas priiminė iš mūsų žino, kad atliekos tikrai bus tvarkingi, kartais net tenka paskambinti atliekų priimėjui ir paklausti, ar
pavyzdžiui, pasikeitė kažkoks procesas, jis pas mus matom, kad gaunam naują atlieką. Mes net perklausėm atliekų tvarkytojo, ar jisai galės tokią atlieką perdirbti, ar jam jinai tinkama. Vat kartais būna, kad polipropilieninė, pavyzdžiui, vieni netvarko, o tvarko tik polietileną. Tai vat tada jau atskirai rūšiuojam, prisitaikom ir prie supirkėjų, atliekų supirkėjų. Savo laidose, o ir gyvenime, mes dažnai kalbame apie rūšiavimą. Atrodytų, negi dar yra tokių, kurie nerūšiuoja. Bet labai svarbus yra ne tik noras padėti planetai, bet ir mokėti tą tinkamai daryti. Tad dabar trumpas patarimas, kaip teisingai rūšiuoti atliekas. Taigi, į popieriaus konteinerį galima mesti popierines ir kartoninės maisto produktų pakuotės, taip pat sulankstytas kartoninės dėžes, laikraščių žurnalus, lankstinukus ar brošiūras. Svarbu prisiminti, kad ten negalima mesti riebalais ar maisto likučiais užteršto popieriaus ir kartono, tapetų, vienkartinių popierinių servetėlių ar rankšluosčių. Antra, į plastiko konteinerį galima mesti. Žinoma, plastikinės pakuotės, taip pat buitinės chemijos, kosmetikos ir higienos produktų pakuotės, pavyzdžiui, šampūno buteliuką. Taip pat kombinuotas sulčių ir pieno produktų pakuotės, vadinamosius tetrapakus, bei plastikinius maišelius, plėvelės, metalinius dangtelius, konservų dėžutes ir gėrimų skardines. O ko negalima mesti į plastiko konteinerį? Tai plastikinių žaislų, taip pat dantų šepetėlių, skutimosi peiliukų, sauskelnių, vaizdo kasečių, kompaktinių diskų ir žinoma, elektronikos prietaisų. Na, o į trečiąjį stiklo konteinerį galima mesti stiklo butelius, stiklainius ir jų dušenas. O negalima, ir tai ne visi žino, veidrodžių ir veidrodžių likučių, langų stiklų, elektros lempučių, termometrų ir keramikos gaminių, pavyzdžiui, sudužusio kavos puodelio. Taigi, rūšiuokite atsakingai, o jei kada kils klausimų, apsilankykite puslapyje gamtosateitis.lt. Šiandien tai yra viskas, ką jums norėjome parodyti. Laida Švarus miestai, švari Lietuva dėkoja jums už jūsų dėmesį. Pasimatykime lygiai po savaitės per Lietuvos ryto televiziją. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itakan pasaulis gražus.